Punske vyko Dainorėlis 2019. metų birželio 2 dieną Punsko Lietuvių kultūros namuose vyko vaikų dainų konkursas Dainorėlis. Šventės dalyviai pasirodė keliose grupėse. Jie padainavo po vieną jų amžių atitinkančią dainą. Konkurso dalyvius stebėjo komisija. Ji išrinko ir apdovanojo talentingiausius ir geriausiai pasiruošusius atlikėjus. Šiandieną Punsko Lietuvių kultūros namuose graži šventė, visų pirma tai yra tevelio diena, visų antra vyksta 17-asis lietuviškos dainos konkursas, kuriame dalyvauja solistai ir duetai iš Suvalkų, iš Seinų, iš Vidugirių bei iš Punsko. Labai džiaugiamės, kad šiais metais susimobilizavo, sutelkė jėgas ir Suvalkai atsiuntė savo dainininkus. Seinai, muzikos mokykla taip pat dalyvauja, nu ir kaip įprastai, Vidugiriai ir Punsko mokykla visuomet mus remia ir kartu mes rengiam šį konkursą. Taigi šiandieną žiūrovams bus sudainuotos 26 dainelės, o jas atliks net 30 dalyvių. Pati gausiausia grupė tai 4-6 klasių moksleiviai, jie atliks 8 dainelės visose kitose amžiaus kategorijose, tai vadinasi darželinukai, 1-3 klasių moksleiviai bei 7-okai, 8-okai ir gimnazistai atliks po 6 dainelės. Dainavimą vertins kompetitinga komisija, kurią sudaro Kęstutis Nevulis, tai turbūt žinot visi, kad tai yra valstybinio Klaipėdos muzikinio teatro solistas. Komisijos narys yra Dainius Pavilonis, Aleksandro Kačanausko muzikos mokyklos estradinio skyriaus mokytojas bei mūsų choro Pašešupiai vadovas. Na ir talkon pasikvietėm taip pat Raimundą Martinkėną, kompozitorių Juozo Gruodžio muzikos mokyklos mokytoja ir mūsų choro Pašešupiai koncertmeisterį. Miltelių šijoja, aš keičia kiešoja.
Taigi aš manau, kad vaikams tai didelė paskata, juolab, kad jie iš kiekvienoj kategorijoje bus įvertinti atlikėjai pirmom, trečiom vietom ir jeigu bus toks, kuris sublizgės šiame konkurse, bus paskirta dovana Grand Prix, pamatysime, kas ją laimės, jeigu laimės. Daugelį mūsų renginių, kaip tik ir šitą, remia Lenkijos vidaus reikalų ir administravimo ministerija, kuriai esame labai dėkingi, nes dovanos vaikams yra tikrai didelė paskata ir jos yra, aš sakyčiau, jaunimui labai aktualios. Aš manau, kad galbūt ir dėl to sulaukėme šiais metais tokio gausaus dalyvių skaičiaus. Prancūziškai, kad tai balta, Zizu, pabalsta net viena šilta.